Gavot atsakymą iš Nausėdos dėl debatų? Oficialiai laišką ne. Turbūt prezidentas nu, taip vertina atsakymą, kad jis pateikė jį viešai, taip aš supratau. Tai viešai jisai pateikė, kad jisai neketina dalyvauti debatuose su kažkuom, jis ketina dalyvauti su visais. Tai mano nuomonė, kad tie debatai vyks tik tai tuo formatu, kai bus daug kandidatų ir bus galima žinoti, turbūt nu, spėjų net ir numanyti klausimus. Ir kiekvienam bus suteikta po minutę ar po pusantros, o akis į akį turbūt nepavyks. Žiūrėkit, man tai pasirodė, kad jisai jums atsakė. Jisai, ar kažkaip tai, taip, debatai kažkokie įvyko. Jisai jums skirto už tą pasakymą apie jūsų kojinių išmirą LRT televizijoje. Taip. Taip, jisai atsakė, kad jisai, ką jisai atsakė? Kad jisai neturi... Kažkas tai apie tėvelį, kad jisai neturi turtingo tėvelio, kad jam paprasčiau viskas su ta deklaracija. Ar galime mes apversti šitą pokalbį šiek tiek neišeilės klausinėti iš šitų apie tas visus dalykus? Aš ir pagalvojau, kad mes turėtumėm na, sudėti taškus ant i ir pradėti nuo ketvirto punkto jūsų programų. Valdžios atsakomybė ir kova su korupcija. Reikalausiu valstybės politikų ir kitų pareigūnų politinės ir teisinės atsakomybės už privačių ir viešų interesų painiojimą, korupciją ir valstybei padarytą žalą sieksiu užtikrinti visuomenėje teisę kreiptis į teismą, ginant viešą interesą. Jūs čia ir yra dar vienas punktas, kuriame jūs lygiai taip pat už skaidrumą, už visokius tokius dalykus. Tai pradėkime nuo jūsų tos deklaracijos, dėl kurios ten buvo kažkoks tai pasiginčiamas su LRT. Jūs deklaruojat 1,5 milijono turto. Jūs galite paaiškinti, kokie to turto šaltiniai, kas tą turtą sudaro? Galiu labai aiškiai ir paprastai pasakyti. Aš nedirbu valstybės tarnyboje, ne karto. Taip. Nesugavęs jokių iš biudžeto programinių lėšų, ar ten milijoninių, reiškia, programų ar programėlių įvairių. Tai visas turtas yra mano uždirbtas skaidriai. Visus mokesčius moku Lietuvoje. Mhm. Ir dirbu nuo trečio kurso, investuoju ir gaunu pajamas. Tai, o jeigu konkrečiai, at, šaltiniai kas, jūs investuojat kur, ką jūs investuojate? Gerbė Rūto, kokia turi reikšmę tai, kur jūs dabar lendat į tą mano asmeninį turtą? Kai būsiu išrinktas prezidentu, aš esu pateikęs, žiūrėkit, valstybiniai mokesčių inspekcijai kas metus teikiu deklaracijas, A. Kas metu moku mokesčius, beje, tik Lietuvoje moku mokesčius, B. Pateikti viešų ir privačių interesų deklaraciją šiais metais, C. Pateikta turto deklaracija, D. Šiais metais vėl VMI. Ir taip pačiai, varka Vyriausiai rinkimų komisijai. Vyriausiai rinkimų komisija skelbė tai ir jums, ir visiems Lietuvos žmonėms, ką yra galima skelbti. Visa kita, kur yra negalima skelbti, mane riboja ir viešų ir privačiųjų, atsiprašau, mane riboja tas vadinamasis GDPR reglamentas, taip, duomenų apsaugos reglamentas, nes ten yra ir fizinių asmenų pavardės, kurių aš negaliu skelbti ir skelbdamas juos aš pažeisčiau ir patį reglamentą ir privatumą. Jų tiek, kiek reikia visuomeniai, tiek aš esu deklaravęs daugiau net negu reikėtų skaidriai, dėl to, kad dar kartą pabrėžiu iki šios dienos. Tai jūs nenorite atsakyti iki šios klausimą. Dienos aš esu ir buvau privatus asmo ir tik iš privačių lėšų, ne iš Lietuvos valstybės biudžeto, uždirbau ką nors. Tai dabar knistis tai, kas yra praeityje, aš siūlyčiau jums pasiknaisioti visų kandidatų, kurie absoliučiai visi dirbę valstybės tarnyboje ir iš valstybės gavę lėšų. Beje, mano turto deklaracijoje aš pateikiu turto realias vertės, tai yra rinkos vertės, kai tuo tarpu absoliučiai visi kandidatai, kurio turtas yra didesnis, išskyrus, beje, man atrodo, Šimonytė, kurį aiškinosi vakar, visi kandidatai pateikia kokias turto vertės, mokestinės turto vertės, kurios yra 2 arba 3 kartus sumažinančios turto. Aš galiu jums dabar pasakyti, aš kuriuo žinot apie juos, jeigu apie save jūs neduodat. Aš vakar girdėjau tai jos kalbant. Viešoje erdvėje. Tai kodėl jūs negalite pasakyti? Aš tą patį pasakau. Aš deklaravau turtą, privaloma registruoti turtą.
rinkos vertėmis. Ir dėl to jūs matote mano turtą ženkliai didesnį negu kitų kandidatų. Aš dabar pasiruošęs jūsų laidoje pateikti viešą ofertą, tai vadinasi teisiškai, tai yra viešą pasiūlymą kandidatams į prezidentus nupirkti, pavyzdžiui, ponui Nausėdai, tam pačiam gal net ir Žemaitaičiui, ir nupirkti jų turtą, net ir primokant kokį, vat ypatingai Nausėdai, primokant kokiu 10% dar papildomai tos vertės, kurią jis yra deklaravęs VMI ir kurią yra deklaravęs viešai. Tai aš siūlyčiau gerbiamą Rūtą aiškintis ir deklaruoti, aiškintis turto kilmę ir turto vertę tų asmenų, kurie dirbo iš valstybės biudžeto. Ir mano supratimu, tą, ką aš privalau padaryti pagal įstatymą, aš labai aiškiai atskleidžiau. Ir labai aiškiai pasakiau, ir tai yra deklaruota, ir tai yra atskleista varka. Kai jūsų oponentas Nausėda kandidatavo, mes žinojom, ką jisai turi. Visuomenė žinojo, ką jisai turi. Kodėl... Ir jūs žinote, tai yra paskelbta viešai turto... Mes apžiūrinėjom tą jo namą stiklinį, visas jo aplinkybės. Puiku, dėl to, kad tas namas buvo įsigytas labai keistom aplinkybėm. Bet jūs, aš žinau tas aplinkybės, bet jūs į tą klausimą jau čia deda minusiuką. Jūs nenorit, tiesiog nenorit čia pasakyti, kokį turtą. Čia jūs yra valia apie ką kalbėti. Taip. Visas turto deklaravimas ir visas... Jūs deklaruojat skaidrumą, ne? Savo šitoj politikų skaidrumą uždirbto turto. Jūs taip. Vėl viską perverčiat aukštinkojom, gerbiamą Rūtą. Jūs ne politikas dabar. Aš nebuvau politikų iki šios dienos nei karto. Aš dar kartą pabrėžiu, negavau nei eurą iš valstybės biudžeto. Jūs norite... Kaip tai įsitikinti?